Laidą pristato leidykla Alma Litera. Čia piktasis burtininkas atėjo ir jisai pavogė mano laiką. Gerai, kad monstras jį nuvijo. Tikrai monstras. Tik tai kaip mes dabar susigražinsim laiko, nykštuk? Kaip aš žinosiu, kiek yra valandų? Laiko nesustabdys, neatsuksi atgal. Žinai ką? Sugalvojau, mes atsuksim laiką, sugražinsim tavo dienotvarkę. Ir šitaip pataisysim laiką. Geras, gerai. Pasiruošus? Pasiruošus. Labas rytas, pusryčių laikas. O kas šiandien pusryčiam? Oho, koks didelis kivi. O kelinta būna pusryčiai? O kelinta, valanda, kakia makia valgo pusryčius. O kelintą valandą valgom pusryčius? Trumpąją rodiklę ties 8, ilgąją rodiklę ties 12. Čia? 8 valandą kakia makia valgo pusryčius. O kas būna po pusryčių? O kas būna po pusryčių? Po pusryčių būna žaidimų valanda. Teisingai. Pažaidžiam slėpynių, nu naisa. Tu slėpkis, o aš nežiūrėsiu. Skaičiuosiu iki 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Einu ieškot. Sėdmaišis, medis, lova. Vaikai, nematėt nanaisos? Žinau. Jis slepiasi. Po lovą. Nieko nėra. Ką čia veiki? Žaidžiu. Žaidi, ką žaidi? Slėpynės. Slėpynė? Matai, nanaisa, kakia makia viena žaidžia slėpynė. Aš galvau, kad čia medis. Tai kad čia nanaisa. Tai žaidi, sakai, ne? Ai, tai, o, kelintą valandą kakia makia žaidžia? O kelintą žaidžia? Taip, trumpąją rodiklę nustatyk ties 10 valandą. Ties 10. Taip, teisingai, 10 valanda. Kakės makės žaidimų valanda. Atėjo 10 žaidimų valanda. Pažaisime visi žaidimų kambarį. O kas būna po žaidimų valandos? Einame į parką. Teisingai, kakia makia, ir trumpoji, ir ilgoji rodiklė ties skaičiumi 12. Ilgoji ir trumpoji, taip? Teisingai, todėl kad į parką einame vidurdienį. Thank you.
trumpoji laikrodžio rodiklė nustatyta ties skaičiumi 2. Poilsio metas. Miega kiškis ir meška, popietei tokia tvarka, pagulėti, pailsėti, o po to į darbus lėkti. Prašom, prašom. O, kiek čia pas jūs daug knygų? Taip, aš žaidžiu knygyną. O, tikrai? Aha. Tikrai, popietė. Ar tu ką, Kimaki, žinai, kiek dabar valandų? Taip, žinau, aš jau išmokau. Tikrai? Aha. Parodi, ką išmokai. Tuoj. Op. Mažoji ties 4, didžioji ties 12. Va. Taip. 4 valandos po pietų. Teisingai, ką Kimaki? 4 jau po pietų, žaidžiam mes visi kartu. Laikas bėga, nesustoja, laikrodžiai rodiklėmis mojuoja. O ką, Kimaki? Kas čia taip skaniai kvepia? Taigi mama gamina vakarienę. O tai kiek jau valandų? 6 valanda vakaro. Tu matai, kaip nepastebimai greitai prabėgo visa diena. Laikas pusryčiauti, laikas išdykauti, laikas eiti kiemą, laikas papietauti, o kiek pailsėjęs, lyg kartu su vėju, ir nepastebėsi, kai praeis tas laikas. Nusileido saulė, laukia vakarienė, o po vakarienės pasakėliai laikas vienai. Dviem. Ne, ką Kimaki, po vakarienės laikas jau miegoti viskas. Labanakt, jau vėlu. Nikštuk, bet aš labai dar noriu pažiūrėti filmukus, kuriuos mums vaikai atsintė. Gerai. Žiūrim. Labas, ką Kimaki, linkėjimai tau, monstrams ir Nikštukui. Jei! Labas, ką Kimaki. Kimaki, aš turiu čia tau tavo atmingelę, save myliu. Aš tavęs pasilgau, žiūrėk, kas vyrokiu mano dar. Kimaki, aš rudinu. Pati langučiai, tisena plati, viskelė su pažįsta, maži ir didelė. Ir dar negirdėjai, ir nieks tu nepasakė, šitėlių atradėja, ir molė kakia makia. Kakia makia, aš šiandien susitvarkiau kambarį, o vakar buvau prie lapės, o aš parodysiu, kaip moku suptis. Labas, ką Kimaki, labai tavęs per vasarą pasilgau. Per vasarą gavau sausesės ir einu į mokyklą. Ate. Ką Kimaki, dantys įsivaliai? Rankas nusiplovi? Išsivaliau, nusiploviau. Šiandien buvo tokia ilga diena. Aš taip pavargau, beieškodama savo laiko. O Nikštuk, o kiek dabar valandų? A,
9 valanda vakaro. Teisingai. Metas miegoti. O rytoj laukia nauja, smagi diena. Ilgoji rodiklė seka minutės, trumpoji rodiklė gaudo valandas, minutė po minutės, štai ir valanda, atėjo laikas pasakyti ate. Laidą pristato leidykla Alma Litera.